Dar kartą labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Alytaus Vilkai, Utenos Uniclub Casino Juventus netrukus. Čia bus žaidžiamas ties 45 ispaniškas pikenrolas, geras perdavimas ir jau čia pas nubraižytas. Prastas Alekso Hamiltono perdavimas. Gerai, ten ieško, sustoja ties būdų metimo linija ir protingas sprendimas 2 taškai. Čia vėl atakuoja iš podriblino minutas. Ir gražiai verksta. Gazina, ateina pagalba iš kitos pusės, gražiai suvaikšto kamuolys. Ir Edgardas Žukauskas. Užsidirbo vietą Lietkabelyje. Turi šansą bėgti Juventusas, gražiai ten persimeta per nugarą Evantas ir 2 taškai. Perdavimas. Gerai, čia suvaikšto kamuolys, perdavimas Žemaičio. Tas pats, kuris yra labai aktyvus pirmoje pusėje. Bet tautydai jau 2 desperatiški epizodai iš eilės, Juves puolime 2 desperatiški iš eilės. Geras stepauto daro, suvaikšto kamuolys po krepšiu. Ir galbūt čia raktas yra Juventusui tie truputį. Ta vadinamoji krepšinė ziperio situacija ten atsisako užtvaras Evansas ir tono 2 taškus, tik fiziškai mai neįkrito, taip išpjovė lankas. Čia dėliai labai geras perdavimas po krepšiu. Aš ir kilo klausimų, ar jis tęs rungtynes. Ten problemos Juventus komandoje, čia iškevičius 2 taškai pasiekti. Matas Keiveras išlaiko gyvą driblingą, einant į baudos aikštelę. Ir Adas Juškevičius. Šiandien neleidžia ritmo pagauti aikštelės šeimininkai Getsui. Kaip gerai, ten prieš 3 gynėjus nenuleidžia. Turėdami 4 pražangas, bet Juve tuo nepasinaudoja. Gerai, čia kūnų įeina Paliukėnas, 2 taškai iš po krepšio. Dar vis krepšininkų yra labai daug, populiacija didelė, krepšinis tikrai populiarus ir žinau, daug netgi ACB krepšininkų Ispanijos. Sezono pradžios efektas, kai tu žaidi pilnutėlį arenoje prieš čempionus, nori visiems pasirodyti, tada patiria 2 pralaimėjimus. Tai yra komandos ryškiausias krepšininkas, brangiausias žaidėjas. Čia turbūt apie krepšinį dabar jau kalbėtume. Žiūrovų skaičiuje 2077 žiūrovai šiandien yra. Baseinas yra labai platus, nenoriu net spėlioti jokių pavardžių, bet net nebijoju, kad tiesiog yra dirbama. Taip, ir žinai, va, tavęs patuotant prisėmėjau, kas pirmaujo, kol galutinį rungtynių rezultatą, ko gero, dar spėsime čia pranešti Adas Juškevičius. Taip. Ir baigėsi šis mačas 95-68, galutinį rezultatą.